Labas, aš Eltė, tavo naujoji asmeninė sekretorė, asistentė ir buhalterė. Dar kitaip, tavo dešinioji ranka versle Danijoje. Jei nerandi laiko kasdieniniams įmonės administraciniams darbams, tvarkingos buhalterijos vedimui, nespėjai skaičiuoti darbuotojų darbo valandas ir pervesti atlyginimus, o naujų darbuotojų paieška tau tikras iššūkis, nesijaudink, visą tai nudirbsiu už tave, nes aš puikiai žinau, kad valandų dienoje tau yra per mažai. Veiklas, kurių nespėja ar nenori atlikti, perleis man, o pats koncentruokis į savo verslo kūrimą. Mūsų draugystę pradėkime nuo nemokamos konsultacijos, kurioje aptarsime tavo verslo viziją bei poreikius. O tada galėsi užmiršti nesibaigiančius rūpešius. Paruošiu darbuotojų kontraktus bei kitus dokumentus ir tau panorėjau suteiksiu inovatyvų sprendimą darbuotojų darbo laiko administravimui. Tvarkingai vesiu kasdieninę apskaitą, ruošiu metinės ataskaitas ir tau paprašius padėsiu su įmonės įvaizdžio formavimu bei reklama. Tikėtina, jog augant įmonei norėsi plėsti savo komandą. Ir puiku, tam esu paruošusi didelę CV duomenų bazę, iš kurios galėsi atrinkti tinkamus kandidatus. Be to, patarsiu verslo plėtros ir išlaidų optimizavimo klausimus. Mano paslaptis – atsidavusi ir kvalifikuota komanda, kurios žinios bus naudingos ir tau. Norėtum sužinoti, kiek tai kainuoja? Mūsų kainos nesikandžioja. Drąsiai spustelk žemiau esančią nuorodą ir galėsi sužinoti mėnesinį administravimo mokestį tavo įmonei. Užtikrindamas skaidrumą kiekvieno mėnesio gale pateiksiu atliktų darbų bei sunaudoto laiko ataskaitą sekundžių tikslumu. Esu pasiruošusi padėti tau įveikti bet kokias kliūtis pasitaikiusias kelyje į sėkmingą verslą. Pradėk taupyti laiką ir pinigus, leisk Eltės komandai padėti tavo verslą.